puiki nuotaika, gera muzika, įspūdingos atrakcijos ir visų laukiamas tradicinis žygis. Tokia buvo 42-oji fiziko diena. Balandžio 10 dieną fizikos ir kitų specialybių studentai, bei jiems prijaučiantis nuo pat ankstyvo ryto rinkosi prie fizikos fakulteto, esančioje Saulėtekio alėjoje. Neišsigandę nei lietaus, nei vėjo, atėjusieji tikrai turėjo ką pamatyti ir išgirsti. Dalyvius džiugino gyva muzika. Jie galėjo išbandyti Vilnius Challenge įkurtą laipiojimo trasą, kurioje norinčiųjų tikrai netrūko. Be to buvo galima išmėginti savo taiklumą šaudant bulvėmis, pašokinėti ant batuto arba pabandyti išmaudyti fuksą. Verta paminėti, kad dėl šios garbingos pozicijos netvyko varžytuvės tarp pirmakursių. Ir tikriausiai tai neturėtų stebinti, mat FIDE vienas didžiausių ir geriausiai žinomų Vilniaus universiteto studentų organizuojamų renginių. FIDE organizacinio komiteto pirmininkė Lina Mikoliūnaitė klausimą, kas yra FIDE, įvardijo kaip patį sunkiausią. Pats sunkiausias klausimas turbūt yra, kas yra FIDE. Fizikai FIDE tai yra pirmiausia gera nuotaika, daug sunkaus darbo ir nemiegotų naktų, bet vis tiek gera nuotaika. Taip pat galimybė pasirodyti, galimybė pabūti su visais fizikais kartu ir pajusti tą bendrumą jausmą. Didžiulio atėjusių dėmesio sulaukė šių metų arkliukos, tarp ekonomikos ir fizikos fakultetų iškilusios keturios raidės FIDI. Kiekvienos jų vidus buvo įrengtas vis kitaip. Pavyzdžiui, F raidėje buvo galima žiūrėti filmus apie ankstesnės FIDI šventes, o štai D raidėje laukė džiakuzi po atviru dangumi. Tiesa, joje mirko tik patys drąsiausiai. Praėjusiais metais toje pačioje vietoje buvo iškilę įspūdingo dydžio šachmatai, šiais FIDI raidės, iš kur kiekvienais metais fizikai semėsi naujų idėjų. Kiekviena FIDE yra skirtinga. Kiekvienais metais FIDE daro vis kiti žmonės su kitais lūkesčiais, su kitoms svajonėms, su kitais troškimais. Ir kai vat, jie tiesiog stengiasi gyvendinti juos ir vat, tuo ir pasireiškia tas skirtingumas. Įdomu, kieno svajonė buvo sudaužyti automobilį. Būtent tai ir buvo padaryta. Lengvai automobilį fizikai pakėlė didžiuliu kranu ir tada jį metė žemyn. Metalo laužu tapusią mašiną iš karto apspito būrys smalsuolių. Nuo tiems, kurie norėjo pasižvalgyti po FIDE teritoriją iš viršaus, buvo suteikta galimybė pakilti į aukštį tuo pačiu kranu. Nedidelė iki 10 žmonių grupelė būdavo pakeliama ir 10 minučių galėdavo džiaugtis atsivėrusiais vaizdais. Ir nors ekskursija padangėse buvo saugi ir įspūdinga, pajusti žemę po kojomis irgi visai neblogas jausmas. Vis tik daugumai FIDE dažniausiai asocijuojasi su šventės simboliu – dinozaurų dinu. Šiais metais jis taip pat atvyko palinksminti žiūrovų. Nebuvo pamiršta ir tradicija tapusi eisena pas filologes. Legenda pasakojo, kad kažkada Dina suvalgės vieną jų, todėl kiekvienais metais važiuojas atsiprašyti. O palaikančiųjų buvo tikrai daug. Net keturios krovininės mašinos vežė visus norinčiuosius, kiti gi judėjo savo transportu. Kas dviračiu, kas automobiliu. Su vėliavomis rankose ir skanduotėmis Dinas buvo išlydėtas iš Saulėtekio. Pagrindinėmis Vilniaus gatvėmis važiuojančius fizikus lydėjo policijos pareigūnų automobiliai, dviratininkai, kiti entuziastai. Krovininėmis mašinomis keliavę studentai tryško energiją ir gerą nuotaiką, kuri užkrėtė ir aplinkinius. Antakalnio kalvarijų Goštauto gatvės Gedimino prospektas dinozauras keliavo visur, skubėdamas pas jo laukiančias filologes. Pusantros valandos trukusioje kelionėje netilo studentų balsai, juokas ir dainos. Pagaliau kelionės pabaiga. Fizikų Vilniaus universiteto centrinių rūmų kiemą lydėjo orkestras, iš paskos jo judėjo Dinas ir važiuoti ir pėsti FIDE dalyviai. Atvykėliai iš karto krito ant kelių, prašydami atleisti už kadaise padarytą klaidą. Skanduodami fizika jėga, filologijos pramoga, jie sugužėjo į kiemą stebėti pastarųjų pasirodymo. Merginos įkūnijo stipres ir nepriklausomas kariūnės, kurios šoko, viliojo ir netgi gazdino ugnimi. Pirmoji fizikos diena įvyko 1969 metais. Ji turi ir oficialiai patvirtintą Vilniaus miesto šventės statusą. Į FIDE organizavimą įsitraukė fizikos fakulteto studentai, taip pat akademinė bendruomenė, bei kiti fizikai ir jų draugai.